Kai tu eini į džiunglės, ten gyvena krokodilas ir jeigu tu eisi ne ten, jis tau nukas koją. Nori pabandyti, tu tikrai gali tą padaryti, bet kai nukas koją, tu prisimink, kad nu, gal kitą kartą tu žiūrėk, kur yra kelias. Sveiki, jūs klausotės Mykolo Riomerio universiteto tinklalaidės, tėvų kanalas. Čia dalinamės tėvystės iššūkiais auginant paauglį ir ieškome sprendimo būdų tėvų ir vaikų dialogui. Su jumis kalbuose aš, psichologė, lektorė Jūratė Bartkevičienė. Šiandien pasikalbėsim apie šiuolaikinį paauglio pasaulį. Koksgi jis? Ar labai skiriasi nuo praeities paauglių? Kaip priimti paauglį ir padėti jam išskleisti sparnus? Ir šia tema šiandien kalbamės su šios temos ekspertė, Mykolo Riomerio universiteto lektorė, daktarė Oksana Malinauskienė ir epizodo viešne žinoma fotomenininkė, trijų vaikų mama, Jurga Anusauskienė. Yra sakoma, kad paauglystė yra vienas iš sudėtingiausių, bet kartu ir spalvingiausių gyvenimo etapų. Ir kalbant su tėvais apie paauglius vaikus, vis dažniau tėvai skundžiasi, kad šiuolaikiniai paaugliai na, daug sudėtingesni, nei kad buvome mes. Kad šiais laikais vaikai turi per daug laisvių, per mažai pareigų, kad per daug laiko skiria socialiniam tinklams, kažkokiems žaidimams, mažiau bendrauja gyvai su draugais. Tačiau paaugliai atkerta, kad saugia jų nesupranta, kad saugia kažko tai reikalauja, kad būtų jie kažkokie kitokie arba tarsi senoviniai, kad tėvai nebesupranta, kad laikai pasikeitė. O kaip yra iš tikrųjų? Tai visų pirma, mano manimu, reiktų pradėti nuo sąvokos apibrėžties, apskritai, kas lypi po žodžių junginių šiuolaikinis paauglys ir kodėl jis iš esmės turėtų skirtis nuo paauglio prieš dešimtmetį ar prieš penkiasdešimtmetį. Paauglystė galima traktuoti na, kaip tikrai spalvinga ir tam tikrą prasme kritinį laikotarpį gyvenime, kurio metu jauni žmonės turi ne tik priimti iššūkius, kylančius dėl individualių bei aplinkos pokyčių, bet kurio metu jauni žmonės na, turi prie jų ir prisitaikyti. Tai visi paaugliai visais laikais buvo veikiami standartinės amžiaus įtakos ir uždaviniai, kuriuos jie turi spręsti, nekinta. Tai pagrindiniai uždaviniai, taip labai trumpai tariant, prisitaikyti prie fiziologinių, pažintinių ir psichosocialinių pokyčių, gryninti vertybių sistemą ir vystyti savasties jausmą. Na, esminiai tokie klausimai, kas aš esu, kas noriu būti, koks galų gale aš turiu būti. Tai intensyviai ieškomas tas tapatumas. Ir trečias toks būtų uždavinys nustatyti efektyvius socialinius santykius su abiejų lyčių atstovais. Tai be šitų uždavinių dar nemažiau svarbus yra tokie, kaip išmokti bendrauti, ieškoti kito žmogaus, burtis į grupelės, išryškinti seksualumą. Taip. Tai vat natūralu, kad naujų uždavinių sprendimas reikalauja laiko, vidinių galių, vadinasi, atsiranda rizika patirti vienokio ir kitokio pobūdžio nesklandumus. Tai sunkumai, su kuriais susidurime, yra būdingi daugumai paauglystės amžiaus tarpsnėje esančių žmonių jaunų, nepaisant laikmečio. Paauglys turi save dekonstruoti ir vėliau sukonstruoti iš naujo, labai mėgstų palyginimą kaip dėlionę iš gabaliukų į vieną darnę visumą. Tai sutikite, kad tai nėra lengva užduotis. Ir to vat išdava gali būti emocinių išgyvenimų ir minčių maišatis, kuri gali atsispindėti elgesyje. Jeigu lenkti prie to, ar yra skirtumas tarp šio laikinio paauglio ir ankstesnių kartų paauglių, tai čia jau mes kalbėtume ne apie standartinę amžiaus įtaką, o apie standartinį istorinės epochos įtaką. Tai egzistuoja tas kohortos efektas. Tai grupiai žmonių yra būdingi bendri bruožai ar patirtis, pavyzdžiui, vat gimimo metai, ar ne? Tai vadinasi, kiekviena karta yra paženklinta istorinės, kultūrinės, visuomeninės situacijos. Tai jeigu manyti, kad šiuolaikinis paauglys gimęs 21 amžiuje po 2000 metų, tai pagrindinis ir bemaž visų tyrėjų raidos psichologų išskiriamas skirtumas, toks akivaizdus intensyvesnis technologijų naudojimas.
Tai dabartinis paauglys yra tikrai įgudęs įvairių socialinių tinklų vartotojas, kompiuterinių žaidimų gal lošėjas. Tai iš čia kyla nauja rizika, kad paauglys bus daugiau ryšyje su virtualiu, o ne realiu pasauliu, virtualiais draugais, o ne kaip jam priklausytų, na, realiais draugais. Tai vėlgi tikimybė, kad jis bus pasyvesnis, patirs galbūt sunkumų bendravime su bendramžiais ar suaugusiais ir bus sutrikdytas socialinių įgūdžių formavimasis, ar menkės mokymosi motyvacija, ar prastės akademinis pažankumas ir galbūt suintensyvės atskirties ir vienišumo jausmai. Ir dar užbaigsiu to, kad šiuolaikinis paauglys paženklintas pandeminės situacijos ir tai turės ir trumpalaikių pasekmių, ir tikėtina ilgalaikių paauglių psichiniai sveikatai. Ir vieni paskutinių jų mokslinių tyrimų atliktų 2021 metais, atliktų visame pasaulyje ir Lietuvoje, patvirtina, kad pandemija nuotolinis mokymasis yra tiesiogiai susijęs su paauglių padidėjusiu nerimu, depresijos simptomais, padidėjusiu socialinės izoliacijos jausmu ir sunkumais santykiuose su bendramžiais bei šeimos nariais, vadinasi tėvais, ir padidėjusiu netinkamu elgesiu. Tai ir dar vat, paskutinis pastebima tendencija, kad dabartiniai paaugliai dėl pandemijos jie patiria mažesnį pasitenkinimą gyvenimu. Tai vėlgi, čia dar pasikartosiu, kad uždaviniai, kuriuos pagal amžiaus tarpsnį turi spręsti paaugliai, nekinta, nepaisant skirtingos kartos. Tik tai tie, kad pažydžiami tam tikrų įvykių, kurių na, prognozuoti mes negalim, vat, kaip pandemijos. Tai tiek. Ačiū labai, tikrai toksai išsamus atsakymas. Jurgita, turiu tuomet klausimą jums. Jūs užauginote 3 vaikus ir vyriausiai jau 31, o jauniausiam 18. Ir jie kaip jau patenka į skirtingas kartas. Ar jaučiate kaip mama tą skirtumą? Ir tuomet dar pridėsiu klausimą, ar jaučiate tą pandemijos įtaką mažiausiam tam jūsų vaikui, paaugliui, tai ką jisai išgyvena? Labai sudėtingas klausimas, nes aš truputėlį kitokį gal turiu santykį į visus šituos dalykus. Kolegė labai įdomi ir labai moksliškai ir labai aiškiai sugrupavo viską, o žinot, man gyvenime kažkaip neišeina, o gal ir nelabai norisi vadovautis tais stereotipais ir aš, na, kaip sakykim, meno gal žmogus, ar ne, šiek tiek kitokį turiu suvokimą, vertinimą, pagrįstą patirtimi, tai kiekvienas vaikas, kaip ir kiekvienas žmogus, jis yra absoliučiai unikalus ir tai, kad tu augini antrą arba trečią vaiką, tai visiškai tau nėra kas nors paprasčiau arba lengviau, nes jisai ateina su savo asmenybe, su savo charakteriu ir aš niekada į vaiką, į jokiame amžiuje nežiūrėjau kaip į savo nuosavybę, kaip į daiktą, kad suaugęs žmogus su juo čia gali kažkaip telktis taip, kaip jam atrodo, noris ir patinka. Be abejo, mes atsakingi už tam tikrų vertybių, elgsenos, sakykim, formulių sudėliojimą ar ne, bet vis tiek aš žiūriu kaip į savarankišką asmenybę. Tai aš negalėčiau taip pasakyti, kad vat mano du vyresni vaikai tai čia tokie, o jau jaunėlis kitoks, nes jie visi trys yra visiškai skirtingi ir labai labai saviti. O pandemija palietė visus, jeigu yra Marse, marsiečių, aš manau, kad ir jiems ten kliuvo, tai be abejo, kad na, taip kaip mane, kaip jūs, kaip kolegė, tai ir mano jaunėlį Haraldą, jinai aišku palietė. Kas be ko, tai čia mes visi turėjom gerą egzaminą ir praktinių užduočių pasikeisti čia ir dabar ir ganėtinai kardinaliai. Tai yra toks be galo įdomus laikas, aš sakyčiau, kad tai yra įdomus laikas, nes tai yra asmenybių laikas, kuris išgrynina, sakykim, vertybės ir labai įdomiai atsijoja teoriją nuo praktikos ir tai, ką mes buvom įpratę visi inertiškai daryti, na, staiga viskas pasikeitė realiai per kokias 24 valandas ir kaip žinia,
teko formuoti naujus įgūdžius, o įgūdžiai per naktį nesusiformuoja. Tam reikia tiesiog laiko, reikia rutinos, tai vat už tai šitas laikas buvo tikrai labai įdomus ir aišku, tame laike mums atsitiko dargi ir abitūra su nuotoliniu mokymu, kas tikrai yra, dabar mums atrodo, kad tai yra blogai. Bet žinot, kadangi jau aš kaip ir perkopus 50 metų, tai aš turiu vėlgi patirčių savo gyvenime, kad kartais tai, kas mums atrodo žiauriai gerai arba visiškai blogai, po tam tikro laiko intervalo paaiškėja, kad nieko panašaus. Iš tikrųjų, tai buvo labai, labai gerai, labai vertinga ir labai teisinga. Tai mums dabar būtų sunku vertinti, ar šitas tarpsnis, vat, pakliuvus jaunuoliui į abitūrą, yra iš tikrųjų čia trauma, ar tai duos tokią patirtį, kuri galbūt inspiruos jo visą gyvenimo, kaip pasakyt, tolesnę eigą, sėkmę ir rezultatus. Tai aš atsargi būčiau su tuo vertinimu laiko perspektyvoj. Ačiū labai. O Oksana, klausimas tuomet jums. Labai gražiai paminėjo, kad tai gali būti ir trauma arba inspiracija veikti kažką, siekti daugiau, pakeisti požiūrį. Jūsų nuomonė, ką turėtų tėvai patarti, padėti veikti su paaugliais šiuo metu, kad pandemijos skirti visi, ta prasme, dalykai būtų netraumuojantis, o inspiruojantis? Žinot, taip vienareikšmiškai aš neatsakysiu, aš labai vat, iš savo kaip žmogaus perspektyvos tiesiog būti su jais. Būti šalia, gyventi ir tiek matyti tą savo paauglį. Nemanau, kad ta pandeminė situacija, jinai galbūt irgi kaip lešis išryškina tai, kas toje šeimoje jau yra. Arba nebuvo tai priešku, arba buvo užsilepta. Ir ta pandeminė situacija, kada mes buvome priversti būti namuose, ji tiesiog paėmė ir išryškino. Ir štai faktas į akį, kaip aš sakau, ką tu su tuo savo gyvenimu, su savo paaugliu dabar turi daryti. Tai visų pirma, išbūti, gyventi ir jį matyti. Ne, vėlgi, taip, aš irgi kaip mama sakau, jeigu tu prieš tai nesukūrei ryšio, emociškai šilto ryšio, jis stebuklingai pats neatsiras. Tiesiog tą ryšį nuo pat gimimo, nuo vaiko buvimo įščiose, jeigu tu esi mama ir tu jauti, ir tu jį, tačiau, vystai tą ryšį. Bet atrodo, kad vystėm. Tėvams gali atrodyti. Bet žinot, kaip tas vystimas. Vaikas išeina į darželį, ten ugdosi, grįžta vakare greitai pavalgom, pasakėlė į lovytę. Vaikas išeina į mokyklą, tėveliai į darbelį, grįžta iš mokyklos, vaikai į būrelį, iš būrelio, jeigu dar pradinukas gali dar būt pasakėlė, jeigu bus, o jeigu ne, tai labanaktis bučkis, myliu, rytoj pažadinsiu. Ir tarsi savaitgalis, kažkur važiuojam, kažką tai veikiam, kažką tai darom, o gal kažkokį filmuką ar filmą pažiūrim. Ir turbūt didelė dalis tėvų sakytų, kad aš mezgiau ryšį, mes tikrai bendravom, aš žinau, ką veikia mano vaikas, jisai buvo mokykloj, bet kai mus uždarė, nu pamėgink tu išbūti su tuo paaugliu 24 valandas paroje, kai jisai atsikelia kelsias, nesikelsiu, aiškink, neaiškink, pusryčiausiu, nepusryčiausiu, ir ar tu mokaisi, čia ne tavo reikalas, čia mano reikalas. Tai kaip dabar elgtis na, tiems tėvams, kurie galvoja, kad ryšį turi, bet pandemijos užgriūtų metu, kada visos 24 valandos kartu, jie suprato, kad niekaip nebesupranta savo vaikų. Vadinasi, jie gavo šansą ir galimybę, supratę, kad sėsk du egzamino neišlaikiai, keistis, nes vaikai yra mūsų atspindžiai, tai yra mūsų nuostabus veidrodėliai. Ir jeigu tu matai vaikę kas nors, kas tau nepatinka, atsigręžk į save ir žiūrėk, kągi tu ne taip darai. Aš tai visiškai sutikčiau su Oksana, kad santykiai, ne tik su vaikais, tarpusavio santykiai, tai yra nuolatinis darbas ir kūryba. Ir nu, tai yra kiekvienos minutės ir kiekvieno, kaip pasakyt, laikotarpio tavo indėlis. Ir aš, žinokit, nesutinku vėl su išsakytu jūsų stereotipu,
kad čia grįžti, nuvedi darželį, nebūni. Mano dukra gyvena Los Andželė. Mus skyrė kontinentą ir laiko juostas. Bet mes turim tokį artumo jausmą, kad nu jo jokie kontinentai ir jokios laiko juostas negali išskirti. Tai arba yra, arba to nėra. Ir aš turiu patirtį, vedybinę patirtį, kai tu būni su žmogumi vienoje patalpoje ir tu esi visiškai svetimas ir tu nejauti to žmogaus. Tai tie tokie, na, sakykime, stereotipiniai dalykai, jie iš tikrųjų nėra tokie paveikus. Tai aš tikrai su tuo nesutikčiau. Bet ką galima būtų patarti tevam atsitikus tokioje situacijoje, nenuleisti rankų. Dieve mano, ačiū Dievui, mes, kaip ir vaikai, esam tik žmonės. Mes suklydom, bet mes galim pasitaisyti. Kas yra klaidos? Klaidos tai yra patirtis, iš kurios tu gali pasisemti ir padaryti vieną žingsnį į priekį. Ir labai svarbu, mano nuomonė, vaikų akivaizdai pripažinti savo klaidas. Pirma, tada tu vaiką sulygini su savimi, ir jisai jaučiasi saugus ir lygiai vertis. Antras dalykas, jam tai yra labai vertinga patirtis, kad jeigu tėvai gali pripažinti savo klaidas ir nieko čia baisaus, jisai pasitaisė ir eina toliau, tai ir jisai nebijo ir klysti, ir nebijo apie tas klaidas pasidalinti, ir nebijo suklydęs, kaip pasakyti, vėl toliau keliauti, nes mano akimis mūsų metodinė sistema yra visiškai netinkama su balų vertinimu, kai už klaidą yra rašomas blogas balas. Nes tik suklydęs žmogus ir darydamas vėl, jisai gali kažko pasiekti. O jeigu jis yra traumuojamas ir išgazinamas, kad tu čia blogai kažką padarėjai, ir jis užsidaro ir užsiveria ir jisai bijo, daryti po to ir nėra tos motivacijos, nes dabar epocha pasikeitė labai greitai, o metodinė sistema ne. Už tai paaugliai, kaip protingi žmonės, jie natūraliai ir protestuoja prieš tai. Aš, pavyzdžiui, irgi nesutinku. Tai už tai tas jų protestas nėra kažkoks šiaip maištas iš tingėjimo ar iš durnumo. Jie tiesiog nesutinka su daugeliu dalykų, nes jie supranta ir mato, kaip yra. Mhm. Oksano, jūsų nuomonė? Aš, žinokit, labai noriu irgi paantrinti, kadangi jeigu kalbam apie paauglius, ta pandeminė situacija, kaip jūs sakote, yra tik uždarimas namuose. Paaugliai, kadangi jų kognityvinės funkcijos labai išlavėjusios, turi abstraktų mąstymą, turi kritiškumą. Iš to kritiškumo kyla tam tikras ir kritiškumas, ir negativizmas. Jie turi vystyti autonomijos jausmą, savarankiškumą. Ir dabar įsivaizduokime, jie kartu uždaryti su savo tėvais, jie neturi įprastai, na, vat, kaip galėjo būti tokie savarankiški, jie galbūt gali jaustis kontroliuojami, jeigu tėvai ištisai žiūri, ką jie veikia, ar padarai pamokas, atsikėlė, nesikėlė, viską bando kontroliuoti. Tai natūralu, kad normaliam paaugliui kyla maištas ir tas netinkamas elgesys, jeigu galima taip įvardinti, jisai tik tai stiprės. Normalus paauglys priešinsis visai tai tvarkai ir tokiai vat, kontroliai ištisiniai. Tai tėvams man taip atrodytų svarbu netrukdyti, būti šalia ir nekovoti, nes kova reiškia, jeigu tu esi tėvas, pralaimėjimą vienareikšmį, jeigu tu pradi kovoti su savo vaiku, nes paauglys jis priešinsis, jam pagal raidos etapą tai priklauso, jis turi atsiskirti nuo savo tėvų ir rasti savo sprendimus, savo kelią, savo tą tapatumą. Tai irgi dar vat, tikriausiai tėvai, kai mato savo vaikus kasdieną, pandemijos akivaizdoje, tai nesusilaiko ir nori pamoralizuoti, šiek tiek paauklyti, nu, taip nurodyti. Tai vėlgi, kaip man atrodytų, reikia sau, kaip tėvui priminti, kad klausyk, žmogau, aš šitą nu, vat, etapą jau praėjau. Ir nereikia instruktuoti mano asmeninio nuo savo vaiko, kaip ką daryti. Nereikia jų apsaugoti. Reikia jiems patiems leisti veikti, nes tik taip jie įgis ir savarankiškumą ir atsakomybę ugdysis. Tai paauglio savęs paieškos jos ir grįstos yra bandymas klaida. Bandymas klaida tai yra
patirtis įgyjamos, jos tavo, vat, kaip mamos arba tėvo akimis žiūrint, gali būti tokios nelabai malonios ir taip norisi apsaugot savo tą vaiką. Vat gali kilti tokia pagunda. Ir vėlgi dar toksai, kad savo kaip tėvai reiktų priminti dar tokį dalyką, jeigu nuosavas vaikas pradeda jau, nu taip, žinot, erzinti labai stipriai, kad, nu, neklauso, vat neklauso, nu kaip. Tai kad vat paauglio gyvenimo tikslas nėra gadinti nervus. Na, vargu ar paauglys atsikelia ryte, žinot, ir pradeda įgyvendinti sudarytą planą, kaip sugadinti nuotaiką savo tėvams. Tai taip nėra. O kaip tėvams atskirti, kur vat, jie dažnai sako, aš rūpinuosi, aš noriu jais rūpintis, aš noriu jam padėti. O paaugliai sako, mane kontroliuoja. O tėvai, aš tik noriu tave ryte pakelti iš mūsų, kad eitum į mokyklą. Aš tik norėjau pasiteirauti, kaip tau sekėsi pamokose. Aš tik tai paklausiau, ar tau pavyko nuvažiuoti iki būrelio. Aš domėjausi, kaip tau sekasi bendrauti su draugais. Tai aš rūpinosi, kodėl tuomet paauglis sako, tai yra kontrolė. Kokias klaidas tame rūpestyje, ar ne, daro tėvai? Nes tai nėra rūpestis. Ta, ką jūs išvardinote, aš manau, su tokiu požiūriu ne tik su vaikų konfliktai, bet ir su toktiniu yra garantuoti. Dabar žiūrėkit, aš jums užduosiu klausimą, nors jūs moderuojat. Jeigu jūs kažkas besąlygiškai kontroliuotų ir verstų ką nors daryti arba nedaryti, kaip jūs elgtumėtės? Aš 100% prieštaraučiau, neklausyčiau ir daryčiau taip, kaip noriu. Tai man irgi toks klausimas, žinai, kada ta paauglystė baigėsi, nes aš tai manau, kad jinai man, nu, realiai prasidėjo, turbūt, greičiausiai, bet tikrai dar nepraėjo, tikrai nepraėjo. Tai už tai norėti iš kito žmogaus, aš vėlgi sakau, aš visiškai nuresetinu amžių, kuriam dabar va taip suteikiamas yra dėmesys. Amžius ir lytis, man atrodo, absoliučiai bereikšmiai faktoriai. Tai jeigu tu kitam žmogui pradedi kontroliuoti, tai čia ir sutoktinis gali, žinokit, paduot skirybom, ne tik tai vaikas nesutikt su tuo. Ir tai yra visiškai natūralu, nes mes kiekvienas turim turėti savo erdvę ir savo privatumą. Ir aišku, pandemija, na, sukėlė tokį egzaminą, kaip aš ir sakau, kurio galbūt ne visi išlaikė, nes, nu, buvo tam tikra teritorija, kurioje reikėjo sugebėti išsaugot savo privatumą. Viens kitam pagarba ir laisvė. Ir mes labai sureikšminam mokyklą, kad o dieve, jeigu vaikas pavėluos, tai čia bus tragedija. O jeigu neišlaikys ten kokio trimestro ar pamokos. Bet tai yra patirtis. Tegu jis geriau tą patirtį gauna dabar, negu jisai susimaus, kai jam bus 35, dar vis nesupras, kas yra gyvenimas. Kad atsitiko gyvenimas. Tai aš manau, kuo jie greičiau orientuojasi, nes aš savo jaunėliui, nu, pakankamai anksti pasakiau, žiūrėk, smėlio dėžės periodas baigėsi, buvo žiauriai faina, aš labai atsiprašau, bet dabar bus kitaip. Dabar tu susipažink realiai, koks yra pasaulis, koks yra gyvenimas, jis yra nuostabus, visiškai nuostabus, ir viskas priklauso tik nuo tavęs, kaip tu tai žiūri, kokią tu turi santykį, bet tu turi suprasti, nu, tam tikras taisyklės, kad kai tu eini į džiunglės, ten gyvena krokodilas, ir jeigu tai esi ne ten, jis tau nukas koja. Nori pabandyti, tu tikrai gali tą padaryti, bet kai nukas koja, tu prisimink, kad, nu, gal kitą kartą tu žiūrėk, kur yra kelias. Tai sunkiausia tevams, turint patirtį, leisti vaikui klysti, bet tai yra būtinybė. Būtinybė. Ir tu turi išlaikyti santykį, kad tu būtum draugas, pas kurį jisai suklydęs gali ateiti pasitart, aptart tą patirtį, padiskutuot. O ne tu jį turi iš karto užspausti, tai, nu ką tu čia, ašgi tau sakiau, taip ir buvo, va matai, tai. Mhm. Oksana, kokias jūs matote tėvų klaidas? Tikriausiai at, iš to, ką aš girdėjau, išgirdau apie perdėtą globą, toks yra dalykas, ar ne, kai ir kontrolė, elgesio kontrolė arba tą taip monitoringą. Tai jeigu taip žiūrėti apskritai, galbūt dažniausiai tėvų klaida auginant paauglį, jeigu galima įvardinti klaidą, tai ir bus susijusi su kontrolė. Tai jeigu kalbėsim apie tėvų elgesio kontrolę ir šitą vat savoką, tai yra tėvų tam tikrų ribų, kurios garantuoja saugumą ir padeda vystytis autonomiškumui paauglio, nustatymas
neribojant laisvės, neužgožiant absoliučiai niekaip. Tai yra aktyvus domėjimasis ir įsitraukimas į vaiko kasdienį gyvenimą, vat kaip Jurga minėjo, čia ir bus tai, o ne nuolatinis buvimas su vaiku. Ir tuo labiau tai nesusijęs su kišimus į vaiko asmeninę erdvę bandant kontroliuoti, nes tai žlugdo, tai neaugina. Tai vadinasi, tėvų elgesio kontrolė turėtų būti tokia, kuri nepažeistų paauglių laisvės pojūčio. Aš tai manau, kad neturi būti kontrolės. Ir žinokit, atsakomybė formuoja laisvę, o ne kontrolę. Kontrolė tikrai neformuoja atsakomybės. Aš tai tvirtai taip manau. O ribos? O ribos? Jo, taip jos turi būti, bet čia yra derybų susitarimo reikalas. Žiūrėkit, kaip mes suaugę kartais diskutuojam ir net karus sukeliam, ginčydamiesi, kur yra ribos, ar ne, kai yra dvi skirtingos nuomonės. Tai reikia mum, kaip pasakyti, ugdyti derybinius įgūdžius ir sėsti su kitu žmogumi, nesvarbu, ar tai sutuoktinis ar vaikas, ir nu, susitarti, daryti derybas, bet vėl aš pritarčiau Oksanai, kad domėjimasis vaiku, tai nėra paklausimas, už ką tu gavai du, ar kodėl tu pramiegoji. O jūs paklauskit, koks jo geriausias draugo vardas, jūs išsiaiškinkit, koks jo mėgstamiausias žaidimas. Ta prasme, va čia yra domėjimasis, kai tu iš tikrųjų giliniesi į savo asmenybę. Ir jeigu jis padaro kažkokį tai nuopolį ar klaidą, nes mes visi irgi juos darom, tai tu neturi jo iš karto, kaip pasakyti, išnešti jam mirties nuosprendį, o visiškai ramiai leisti suprast, kad tai ir aš darau klaidas. Ir kuo tu daugiau darai, tuo tu daugiau darai klaidų, ir tai yra nuostabu, nes tu iš to gali pasiimti patirtį. Labai svarbu, kad jie nebijotų tų klaidų. Taip pat Juratės pasakymą apie ribas. Taip, ribos arba taisyklė šeimoje, toje vat, lastelėje, kurioje mes gyvenam visi. Na, tai taip, tos taisyklės ribos yra sutartinis dalykas, jos turi būti pageidautina, kad jų būtų laikomasi laisva valia, be prievartos. Ir vat, paauglys jis turi jausti saugumą ir atsakomybę. Tarkim, paauglys, kuris supranta, kad jis ribą peržengia arba suklydo, jis tą drąsiai tada gali, esant emociniam geram ryšiu su tėvais, pripažinti, nebijoti, neslėpti, nelinkti į kažkokį neįtintinkamą elgesį. Tai kad vat, paaugliui kaip ir priimta maištauti, tai jis taisyklės vienokio ir kitokio būdu, tai jis turės laužyti ir laužys. Bet jis vis viena žinos, kad na, tėvai jį žiūri su tą emocinę šilumą ir jam taip nebesinorės dažnai intensyviai laužyti tų taisyklių arba ribų. Tai ribos kur kas geriau, negu be ribų visai palikti. O kaip geriausiai tėvams sureaguoti, na, kai vaikas išbando tas ribas arba jas pažeidžia? Na, sakykime, paprastas pavyzdys, ar ne, susitarimas ribose, kompiuteriniai žaidimai, ar ne, kad naisi mėgoti, na, sakykime, 12 valandą, o ne 3 valandą nakties. Na, susitariam su paaugliu, taip, tikrai naisiu. Pirma valanda nubundi, ir tu matai, kad jisai toliau žaidžia. Tu kaip suaugęs suvoki, kad toks veiksmas kenkia jam pačiam, kad tai gali prasidėti ir priklausomybė žaidimui, neišsimiegojimas, pakenks akademiniai pusiai. Ir tuo metu, kol visa tai vyksta, paauglys ne visada suvoks realias pasekmes. Arba, sakykime, vakarėlis, iš kurio su tėvai sutariama, kad grįš 12 valandą nakties. Antra, jo dar nėra. Trečia, ketvirta, grįžta ir tėvai, mes tai buvom sutarę, kelinto tu grįši. Bet kas čia tokio? Visi draugai taip grįžo. Kodėl jūs verčiate mane taip grįžti, jūs manęs nesuprantate? Kaip tėvam atstovėti kartais tą poziciją, kur mes matom, kad vis dėlto saugas žmogus yra teisus ir tam tikrose vietose leisti suklysti, na, reikės ilgų pasiekmių pataisyti.
Nu, čia su tuo teisumu irgi labai slidi sąvoka. Iš tikrųjų, jeigu kiek nors aš nežaidžiu kompiuterinių žaidimų, bet kadangi mano šeimos nariai tą vartoja, tai suprantu, tai ten, nu, tikrai taip yra, kad, pavyzdžiui, žaidimas užsitęsė ir, nu, jis negali lygiai ten 24.00 pabaigti, nes jis gaus ten vadinamus banus, tai yra didelius baudos taškus ten ir visa kita ir taip toliau. Nu, ir tu negali formaliai žiūrėti, bet taip man yra buvę šiais metais, kai aš 3 valandą prabundu, na ir girdžiu, kad ten, reiškia, vyksta veiksmas, aš visiškai ramiai, be pykčio, be nervų, nu jau ir atjungiau modemą. Ir būtent tą ir padariau, kad, reiškia, nu, sustabdžiau tą žaidimą ir nieko nesakius, grįžau į savo kambarį ir nuėjau toliau miegoti. Tai, aišku, ten išgirdau keiksmažodžių serialą ir visą kitą. Tai yra, nu, kaip pasakyti, parodymas, kad jeigu susitarimo tu nesilaikai, tai, nu, aš neprašysiu ant kelio atsiklaupus ir neklausiu, kodėl. Žiūrėk, susitarimas buvo, tu jo nesilaikai, aš tave specialiai negaučiau, bet jeigu aš nubudau ir randu tokią situaciją, nu, tai aš pasielgiu atitinkamai, ar ne? Bet vėl su tuo vakarėliu, tai, nu, vėlgi gali būti, aišku, ten visokių istorijų ir situacijų, negali taip formaliai vertinti. Mes nei vienas nenorėtumėm, kad į mūsų kieno nors santykis būtų va toks formalus suskaičiuotas, kaip, žinot, daktariškos dešros. 250 gramų, vat atpjauni ir viskas. Gyvenimas nėra apie tai, nesusidėlioja viskas taip į lenteles. Aš tikrai sutinku su Oksana ir kad netrodytų, kad aš čia kažkokia anarchistė. Tai tikrai turi būti tam tikri susitarimai, aš gal sakyčiau netaisyklės, su susitarimai rybos ar ne, nes tai mes irgi gyvenam savo gyvenimą, kuris eina čia ir dabar ir kvailiausia, ką tėvai daro mano akimis, tai aukojasi dėl vaikų, kai jie su kažkuo taikosi, kas jiems nepatinka, kas jiems yra negerai, nes, nu, taigi čia dėl vaiko, tai, nu, niekas už tą auką, žinokit, jums paminklą nepastatys ten ir gvasdykų neatneš. Tai gyvenkit savo gyvenimą ir bandykit tame gyvenime rasti santykį su savo artimais žmonėm ir tai, vat, nu, kaip mes kalbėjom, yra kiekvienos dienos darbas ir kūryba, aš tai taip įvardinu. Ir jeigu tau pavyksta, tai tu turi tą ryšį. Ir natūralu, kad yra tarpsniai, kurie yra konfliktiniai, pas mane turbūt, žinokit, su visais 3 vaikais, yra nepaprastai stiprus ryšys, mes, kaip sako, mes esam komanda. Vienok, su visais 3 vaikais tikrai buvo tarpsnių, kai buvo karas. Visiškas karas, karo kirviai sukabinti. Ir tai yra normali mūsų santykių raida, bet mes tas situacijas išsiaiškinom. Abi pusės padarė kompromisus tam tikrus, abi pusės pasiėmė tam tikrą patirtį ir toliau mes savo santykius visi kūrėm ir visi investuojam, tiek vaikai, tiek aš. Jurga, ar skiriasi karo priežastis vaikų visų 3? Taip, taip, nes jie visi 3 labai skirtingi buvo. Ar galite pasidalinti, dėl ko dažniausiai kariaudavot? Nu, tai iš esmės, tai kai vat, nesutampa nuomonės, tai čia kaip ir suaugusiu pasaulį, nu, tai tada išnaudoji diplomatinės priemonės, o po to paskelbi karą. Bet karas visada yra nuostolis abiem pusėm, mano nuomonė, mano patirtim. Todėl, jeigu yra galimybė to išvengti, tai tikrai geriau tai padaryti. Dar vienas labai toks, irgi mano grinai asmeninis aspektas, nežinau, Oksana gal iš mokslinės pusės patvirtins arba nuneiks, kad yra labai svarbus faktorius, norint turėti gerus santykius, tai yra atėjus tam tikram laikui pradėti gyventi su vaikais atskirai. Žiauriai svarbus yra momentas, nes iš tikrųjų, tai yra jau skirtingos asmenybės su skirtingais interesais ir nei vienas, nei kitas nėra blogi. Tiesiog skiriasi interesai, kitaip tai nereiškia blogai. Ir tada ta trintis prasideda diena iš dienos ir situacija aštrėjo po to, nu, kaip sakant, kaip vėlgi yra politikoje, tu jau nebeatsimeni, dėl ko ten jie kariauja, bet jie kariauja, nes yra daug nuoskaudų, ar ne? Tai gamtoj, kadangi aš tikrai daug dirbau su gamta, neveltui, tarkim, paukščiai, ten realiai, jie 4 mėnesių yra liukus, jie išmeta iš lizdo, kad jie pradėtų skristi. Todėl, kad patys jie nepradėtų, nes jiems žiauriai patogu, jie sėdi tam lizde, gauna valgyti ir jie nemotyvuoti. Tai lygiai taip pat su vaikais, nu, reikia nebijoti išleisti jų savarankišką gyvenimą, tam, kad jie toliau formuotųsi ir išsaugoti gerus santykius. Ačiū labai ir pabaigai labai noriu kiekvienos iš jūsų kaip patarimo, ką labiausiai reikėtų atkreipti dėmesį auginant šiuolaikinę paauglį tėvams.
Oksana, gal jūs? Aš nieko naujo nepasakysiu, tai yra tiesiog orientuotis į ryšio kūrimą ir vėlgi, kuris neprasideda vaikui tapus paaugliu, tai taip ir principai, gal kuriuos aš labai aiškiai sau ir su savo sūnumi, kai jis buvo paaugliu, išskyriau, kad aš esu čia, aš esu čia šalia, aš tave girdžiu, aš tave matau, aš tave suprantu, stengiuosi tave suprasti ir man ne tas pats, kas su tavim vyksta. Tai tas nuoširdus toks domėjimasis, jis veda iš tikrųjų į ryšio kūrimą, į ryšio stiprinimą. Ir tada, jeigu nutinka koks nors įvykis, kuris nėra labai malonus, tarkim, laužo taisyklės, negrįžta namo, nežinau, grįžta apsvaigęs, tu daug visokių variantų paauglystė gali būti, tai tik tada, esant ryšiui, galima kalbėti apie tai, kas vyksta su tuo vaiku ir turi būti tas abipusiškumas. Nu, tu irgi kalbi, kaip tu jautiesi, kad tau neramu, tarkim, kad tu supykai, kad tau neramu, nes jis arba ji tau tai rūpi. Ir tada gali tikėtis to paties iš savo vaiko, jeigu tu rodai tą, tokį irgi esi atviras jam. Tai, žodžiu, vat patarimas šio laikiniam ir ne šio laikiniam paaugliui, nu, tėvams auginantiems, tai būtų nesmerkti, negazdinti, nežeminti. Tiesiog priimti, būti. Yra problema ją bandyti spręsti ir vat vėlgi su tais kompiuteriniais, tarkim, žaidimais. Klausimas pirminis, o ko jis ten sėdi, ką jis iš to gauna, kokia antrinė ta nauda yra, jam malonu, jis ten, tarkim, arba socialiniuose tinkluose laikus susirenka, taip jaučiasi reikšmingas, reikalingas, saugus. Nežinau. Nu, tai ir bandyk su savo tuo vaiku paaugliu kalbėti. Vat reikia kalbėti. Tai vat Jurga dabar sakys savo versiją. Aš visiškai su Oksana, mes čia turi antrą laidą galėtumėm turėti apie kompiuterinius žaidimus ir socialinius tinklus, nes aš kompiuterinių žaidimų nevartoju, bet socialinius tinklus tikrai vartoju ir manau, kad čia yra mūsų problema, jeigu mes to nesuprantam ir nevartojam ir čia joks mūsų privalumas nėra, bet taip, jeigu vaikui trūksta tam tikrų vertybių, jisai jų ieškos kažkur tai kitur. O aš tai tik galiu patarti, kad norėdami išmokinti mylėti kitus, nes mylėti reikia mokėti, tai pirmiausia išmokyti mylėti patį save. Aš tą mokiausi 50 metų ir staiga 51 metais, kai išmokau, realiai, ne teoriškai, man čia buvo tokia pergalė ir toks džiaugsmas, žinokit, nu natūraliai mylėti save. Ir tada labai daug kas pasikeičia, nes tada ir vaikas pradeda išmokti mylėti save ir išmokti mylėti tave. Tai gal skamba painiai ir banaliai, bet žinokit, tas tikrai veikia. Rezimuojant mūsų pokalbį, tai pradėkime nuo meilės sau. Sau, artimam žmogui ir savo vaikams. Mokėkime išgirsti paauglį, kai jis iš tikrųjų kalba ir kai nori mums kažką tai pasakyti. Nepulkime jo, kai jis būna nusiminęs, liūdnas arba piktas. Neatsakykime į pyktį pikčiu. Priimkime juos tokius, kokie jie yra ir padėkime išskleisti sparnus, užbrėžiant tam tikras ribas. Bet kalbantis, ne tai, kad mes norim, mes reikalaujam, tačiau būkime kartu, eikime iš vien. Ir tegul šita pandemija, ne tai, kad sužaloja mūsų paauglius ir palieka ilgas neigiamas pasekmes, tegul bus tai inspiracija nauja, naujam santykiui kurtis, naujams atradimams atsirasti. Pasitikėkime vieni kitais, pasitikėkime savo vaikais ir jie tikrai užaugs laisvomis, tikromis, kūrybingomis asmenybėmis, bendraudami su mumis. Ačiū, kad klausėtės Mykolo Riomerio universiteto tinklalaidės Tėvų kanalas. Šiandien su Mykolo Riomerio universiteto lektore, daktare Oksana Malinauskene ir viešne žinoma fotomenininkė trijų vaikų mama Jurga Nosauskene kalbėjomės apie šiuolaikinio paauglio pasaulį. Aš esu Jūratė Bartkevičienė ir kviečiu atrasti daugiau tinklalaidės Tėvų kanalas epizodų
Mykolo Riomerio universiteto YouTube, Spotify, iTunes platformų kanaluose. Taip pat universiteto interneto tinklalapyje www.mruni.eu. Prenumeruokite ir apie mūsų naujausius epizodus sužinokite pirmieji. Iki kito karto.